Rugpjūčio 24 dieną Alytaus rajono Punios seniūnijos Medūkštos kaime buvo švenčiami net du išskirtiniai gimtadieniai. Tai 15 metų bendruomenės sukaktis bei sodų bendrijos 45 metų gražus jubiliejus. Žinokit, šventė didžiulė, kuri nesikartoja antrą kartą. Ką dabar jau mes įsikūrę, viskas tvarkoja, einam į priekį. Taip, kad sveikinu visus su tokiu jubiliejum švelniu, šventu, retai kada pasikartojančiu. Jeigu bus laimė, susirinksim dar sykį po 5 metų. Jūs nuostabu žmonės, jūs darbštuoliai didžiausi. Mes ir norėtume palinkėti, kad kaip iki šiol netingėtumėt, energingi būtumėt. Ir aišku, švęskite gyvenimą. Na tai kas, kad paukščiai skrido, atnešyti jau gėlės laukuos, kad šermuškio uogos nukrito, lapų puokštė beliko dėl jos. Na tai kas, kad paukščiai skrido, atnešyti jau gėlės laukuos, kad šermuškio uogos nukrito, lapų puokštė beliko dėl jos. Tai iš kurgi jūs atvykę? Iš Tauragės. Jeigu jūs rašysit genetinį medį, tai mes būsim viršūnėje. Fabijonas prie šaknų, mes prie daigų. Bet jeigu pamatei Fabijoną, žinau, kažką reikės veikti. Svarbiausia sveikatos, kad būtų draugiškumo visiems. Oi, vasara, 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 kodėl tu taip greit išėjai? Ta vimas nedžiaugti nespėjo, nes išėjai pasirėksu mumis. Oi, vasara, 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 kodėl tu taip greit išėjai? Ta vimas nedžiaugti nespėjo, nes išėjai pasirėksu mumis. Danielius net, visur Danielius dalyvauna.